Labas vakaras. Sveikinuosi su jumis antradienį, balandžio 5 dieną. Kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos savo parengtas žinias. Bus dalinami maisto paketai skurstantiems. Tarnybą pradėjo pirmieji 2016 metų šauktiniai. Neįlinis posėdis dėl administracijos direktoriaus likimo. Daugiausia Lietuvos teatralų nominacijų atiteko Jonavai. Mažytė katytė, kuriai labai reikia saugumo. Jonaviečiai informuojami, kada bus dalinami maisto paketai skurstantiems. Labdaros ir paramos fondas Maisto bankas pateikė informaciją Jonavos miesto gyventojams dėl 2016 metų balandžio mėnesio maisto paketų dalinimo. Jonaviečiai kviečiami atsiimti paramą maisto produktais iš Europos pagalbos labiausiai skurstantiems asmenims fondo programos Rambyno gatvėje 21 Jonavoje. Maisto paketai bus dalinami balandžio 12, 13, 14, 15 dienomis nuo 12 iki 14 valandos ir balandžio 16 dieną nuo 9 iki 11 valandos. Būtina turėti asmens tapatybę liudijantį dokumentą. Rūkloje tarnybą pradėjo pirmieji šių metų nuolatinės privalomosios pradinės karo tarnybos kariai. Balandžio 4 dieną nuolatinę privalomąją pradinę karo tarnybą Rūkloje pradėjo pirmieji šių metų šaukimo kariai. Daugiau nei 500 jaunuolių tarnybą atliks Didžiojo Lietuvos etmono Jonušo Radvilos mokomajame pulke. Vėliau bus perkelti į tarnybos vietas Klaipėdoje ir Vilniuje. Į mokomąjį pulką šauktiniai savanoriai nuo pat pirmadienio ryto buvo vežami iš 6 regioninių karo prievolės ir komplektavimo skyrių Vilniuje, Kaune, Klaipėdoje, Šiauliuose, Panevėžyje ir Alytuje. Didesnė dalis jaunuolių tarnybą atlikti pasirinko savo norų. Kiti išreiškė pirmumo norą, jau būdami šaukiamųjų sąraše. Pirmąją atvykimo dieną jaunuoliams buvo išduodamos uniformos ir ekipuotė. Kariai buvo supažindinti su daliniu ir tą pačią dieną įsikūrė kareivinėse. Pirmasias 8 savaitės šauktiniai kariai dalyvaus bazinėme kario kurse, kurio metu lankys teorinės paskaitas, mokysis rikiuotės ir karinių statutų, įgys karinės taktikos, inžinerijos, topografijos, ryšių ir medicinos žinių, susipažins su ginklais ir ryšio priemonėmis. Po bazinio kario kurso pradės karių specialistų rengimo etapas. Pasibaigus bazinio rengimo periodo mokomajame pulke Rūkloje, likusius 6 kolektyvinio rengimo mėnesius kariai tarnaus pačių pasirinktuose daliniuose – Lietuvos didžiojo kunigaikščio Butigeidžio dragūnų batalione Klaipėdoje ir Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino štabo batalione Vilniuje. Kolektyvinio rengimo metu šauktiniai bus mokomi veikti savo padalinio sudėtyje, atlikti jiems paskirtas užduotis. Mokomasis pulkas vykdo bazinius kario kursus, kurių metu parengiami kariai, gebantis atlikti individualias užduotis taikos ir kovinių veiksmų metu. Ugdomos karių savybės, suteikiamos teorinės žinios ir praktiniai įgūdžiai, būtini ginklų ginant valstybę. Nuolatinė privalomoje pradinė karo tarnyba šiais metais iš viso pradės 3000 šauktinių. Karo prievolės specialistai primena, kad šaukimo nurodymai į 2016 metų sąrašus patekusiems jaunuoliams siunčiami dalimis, priklausomai nuo planuojamos tarnybos pradžios laiko. 18-38 metų jaunuoliai nepatekė iš šių metų šaukiamųjų sąrašus ir norintis atlikti tarnybą tiek šiais, tiek 2017 metais, prašymus ir toliau gali teikti regioninių karo prievolės ir komplektavimo skyriuose. Šiandien sušauktas neįlinis tarybos posėdis, kuriame buvo svarstomas tik vienas klausimas – ar savivaldybės administracijos direktorius už vairavimą išgėrus neteks posto? 14-ame neįlinėme tarybos posėdėje svarstytas tik vienas klausimas – dėl Jono Klemenso Sungailos atleidimo iš Jonavos rajono savivaldybės administracijos direktoriaus pareigų. Šį klausimą prireikė iškelti dėl to, kad šių metų kovo 25 dieną savivaldybės administracijos direktorius Jonas Klemensas Sungaila įkliuvo policijos pareigūnams neblaivus už tarnybinio automobilio vairo. Kulvos seniūnijoje sustabdytas valdininkas į alkotesterį įpūtė 1,65 promilių. Valdininkas vėliau išplatino pranešimą, kuriame nuoširdžiai gailėjosi dėl tokio savo poilgio, teigė, jog atsakomybės nesikrato ir rengėsi priimti griežčiausią rajono tarybos vertinimą. Prasidėjus tarybos posėdžiui, tarybos nariai teiravosi, ar Sungailos prašymas atleisti iš užimamų pareigų susijęs su priešvelykiniu incidentu. Meras Mindaugas Sinkevičius patvirtino tai, jog jau kitą dieną po incidento administracijos direktorius pateikė prašymų ryšium su šiuo paklydimu.
Kitiems tarybos nariams buvo įdomu, ar Sungaila kartais nebuvo priverstas rašyti prašymą dėl atleidimo. Meras patikino, kad ne. Tarybos narys Bronislavas Liutkus savo pasisakyme teigė, jog lengviausia prisidirbus atsistatydinti, o reiktų taikyti griežtesnę bausmę, mažinti atlyginimą, surašyti griežtą papeikimą arba atleisti iš pareigų pagal įstatymą, o ne savo norų. Ir numačiau, prašymas parašytas dėl tų priežasčių, kur jūs ir patvirtinot. Na, aš manau, kad tai ne tik pažįsta politinio pasitikėjimo tarnautojų etiką. Tai padarytas ir drausmės pažeidimas, ir grubus pažeidimas, vairavimas transporto išgėrus, to labiau pasinaudojant tarnybinių automobilių. Ir šiandien pasiūlytas sprendimo projektas, na, man šiaip nelabai suprantamas. Aš suvokiu tai, kad gali, ką nori daryti, prisidirbti, o paskui parašai prašymą ir tave gražiausiai atleidžia, niekas nei nubaudžia, nei nubaustas lieki, nei nieko. Tai mano manimu, kad vis dėlto reiktų taryboje svarstyti ne tokios sudėties sprendimo projektą, o vis dėlto reiktų, kad šis atvejis būtų ištirtas komisijos, kaip ir priklauso įstatymų nustatytą tvarką, kurią sudaro meras, ir po to komisijos išvados pateiktos tarybai, ir tada mes galėtume priimti sprendimą šiuo klausimu. Mes svarstėme ir frakcijoje šį sprendimo projektą, ir daugumos frakcijos narių nuomonė taip pat tokia, kad vis dėlto direktorius turi būti baudžiamas, o ne atleidžiamas savo. Mero nuomonė, pareigų netekimas šiuo atveju ir taip yra pati griežčiausia bausmė. Na tai bausti griežtai, o koks dar griežtesnis baudimas, jei neatleidimas iš darbų gali egzistuoti. Tai galim sakyti, aišku, kad skirkim papeikimą, griežtą papeikimą, bet manyčiau, kad na, šitose politinėse arba šitoje situacijoje kito kelio, kaip tik tai padėkoti už darbą. Niekas tų gerų darbų matyti neužmirš, bet vat, tiesiog tai yra labai blogas pavyzdys, kaip kartais vienas, sakykim, lemtingas atvejis, viena nuodėmė arba viena klaida sugadina ir pakenkia žmogaus reputacijai. Aš manau, kad kito kelio, kaip tik tai šiandien patenkinti prašymą, atleidžiant savo norų, nebuvo kitos galimybės. Neįlinėme tarybos posėdėje dalyvavo 23 tarybos nariai. Už savivaldybės direktoriaus atleidimą balsavo 19 narių. Juozas Jokimas, Bronislavas Liutkus, Dainius Paulauskas ir Andrejus Štombergas susilaikė. Jonas Klemensas Sungaila postą palieka balandžio 29 dieną. Tai čia yra kiekvieno tarybos nario nuomonė, kiekvienas turi sakyti, ir čia aš nematau jokios supratimo spunti, kad ar taip, ar taip. Nes yra vienas, kaip pasakyti. Aišku, spunti, man gaila, kad man nedavė pasakyti. Net, va. O kitas, tai aišku, padarytos klaidus, perspinti tiek spinti, reiškia, 46 metus išdirbus, tai pagrindinė turbūt tokia, o yra vienas, kad tokios klaidos ištaisyti negali. Jeigu pavagi pinigus ir gražini, tai net neteisė, nei nieko spinti, reiškia, viskas tvarkoja. Bet čia, reiškia, negali, nei ar stengdamas kaip dirbti, spantį dar kažką, spantį tai. Na ką, mes jau tarybos sprendimą žinoma, o sakykit, ką nusprendė socialdemokratų partija, stabdote savo veiklą, kaip elgsitės toliau? Tai čia aš greit nepriimu sprendimą, niekada spantį, pagalvosiu. Ką veiksite toliau, kai jau išeisite iš direktoriaus posto? O ką man veikti? Tai aš gaunu pensiją, tai būsiu namuose, darbuosios, reiškia, tiek metų spanti, jo navai spanti, būsiu aktyvus eilinis žmogus, gal to spanti prisidėsiu. Mero teigimu, kito kelio, kaip patenkinti Sungailos prašymą, nebuvo. Na tai kito kelio ir nebuvo, aš manau, kad tai vienintelis galimas politiko viešo asmens, na, sakykime, vertinimas tokiu atveju. Matyti, kad na, nereikia aiškinti, kad
kokio lygio tai yra, na, pažeidimas arba, sakykime, net ir teisinė prasme, kas yra padaryta, jeigu yra žmogus vairuojantis, neblaivus, su mašina, tai matyti, kad kito kelio ir jokio kitokio alternatyvaus pasirinkimo šiuo atveju net negalėjo būti. Šis Sungailos nuklydimas įvyko prieš pat Velykas. Pasak mero, ir šventos Velykos, ir karjera Sungailai jau sugadintos. Tai žinoma, jis yra ne robotas žmogus, jisai nuoširdžiai atsiprašė, kadangi tas įvykis įvyko prieš šventas Velykas. Matyti, kad šių metų Velykos tiek jam, tiek šeimos nariam jau buvo sugadintos. Ir pirmą dieną po Velykų jis manęs nuoširdžiai atsiprašė ir įvardino tiesiai šviesiai, kad kėdės nesilaiko ir yra pasiruošęs trauktis arba yra pasiruošęs ir įteikė prašymą, kad jo elgesį įvertintų politikai. Jonas Klemensas Sungaila dėl tokio savo poelgio gailisi ir apgailestauja. Jam apmaudu, kad šitai baigsis jo karjera. Nu, pasibaigė. Tai kaip pasibaigė? O ką? Ar apmaudu pačiu? Aišku. Tai aš ir tar sakiau. Tai yra vienas, kad galbūt spinti, kaip pasakyti, turėjau daug visokių darbų, turėjau daug stresų ir kitas klausimas yra vienas, kad šito pakeisti negali, kad galėtum, reiškia, imtis kažkas spinti, dirbti. Padaryti, ištaisyti klaidas, tai būtų, spanti, reiškia, liktai gerai. Bet tik tai tiek jaučiu, spanti, kad turiu daug palaikymų, daug žmonių, spanti, skambina, tvirtybės ir visų. Nes, kaip pasakyti, man buvo sunku spinti ir vienu metu, ir kitu, ir prieš 6 metus, kur, kaip pasakyti, ir mečiau verslą dėl to, kad buvo liga, kuri spinti, tokia spinti ir jau, o paskui po metų spinti, liktai spinti, reiškia visas, ir tikrai spinti noriu padėkoti administracijos darbuotojams ypatingai, nes jie turbūt padėjo atsistoti. Čia po ligos? Taip. Ir turbūt jaučiuosi dabar sveikas gyvas. Kas bus naujasis savivaldybės administracijos direktorius, kol kas nenuspręsta. Manau, kad tikrai nepulsim skubėti. Turim, manau, kad kurį tai laiką ir tikrai esam pajėgus. Na, savivaldybė yra toks mechanizmas, tokia struktūra, kur vienas žmogus gal ir lemia nemažai, bet tikrai dėl vieno žmogaus sistema ir struktūra negriūna. Nei dėl mero, nei dėl direktoriaus, nei dėl kitų pareigūnų. Aš manau, kad esam pajėgus dirbti kelis mėnesius be administracijos vadovo. O tuo laiku, aišku, kad ieškosim tinkamos kandidatūros, kuri galėtų ir sugebėtų, na, tinkamai atstovauti, tinkamai dirbti tose pozicijose. Balandžio 29 dieną Jonui Klemensui Sungailai baigus darbą administracijos direktoriaus poste, jo vietą laikinai užims jo pavaduotojas Valdas Majauskas. Balandžio 2 dieną Anykščiuose vykusioje 11 Lietuvos mėgėjų teatro šventėje tegyvuoja teatras, beveik visus apdovanojimus susirinko Jonava. Iš 10 skelbtų nominacijų net 6 atiteko mūsų kultūros įstaigoms. 5 Jonavos rajono savivaldybės teatrui, 1 Jonavos rajono savivaldybės kultūros centrui. Tegyvuoja teatras kasmet paskelbė ir pagerbė ryškiausius Lietuvos mėgėjų teatro kūrėjus, puoselėtojus, skleidėjus, globėjus ir rėmėjus. Šį kartą Jonavos rajono savivaldybės teatras nominuotas kaip ryškiausias Lietuvos mėgėjų teatro ambasadorius už dalyvavimą 2015 metais Baltijos šalių teatro festivalyje Baltijos rampa Estijoje. Jam įteikta nominacija ryškiausias tarptautinis suaugusiųjų teatro festivalis Lietuvoje už tarptautinio mėgėjų teatro festivalio Aidas organizavimą Jonavoje. Nominacija ryškiausias edukacinis teatro projektas, įvertintas Jonavos rajono savivaldybės teatro projektas Lygybės medis.
Teatro integracinė kūrybinė laboratorija socialinės atskirties grupėms ir neįgaliesiems. Taip pat nominacija – ryškiausias leidinys apie mėgėjų teatrą įvertintas Jonavos rajono savivaldybės teatro 30-mečio išleista knyga Teatro ieškojimas, o nominacija už nuopelnus Lietuvos mėgėjų teatrui įteikta Jonavos rajono savivaldybės teatro direktoriai Lietuvos mėgėjų teatro sąjungos sekretoriai Reginai Kestenieniai. Su teatru susijusi ir nominacija atitekusi Jonavos rajono savivaldybės kultūros centrui – ryškiausias respublikinis teatro renginių rengėjas. Teatralizuota respublikinė šventė tegyvuoja teatras gyvuoja nuo 2006 metų. Iki tol Lietuvos teatrai neturėjo visus vienijančio renginio skirto kovo 27-ai minimai tarptautiniai teatro dienai. Minėdavo ją atskiromis premjeromis ar koncertais. Pirmą kartą šventę 2006 metais surengus Rokiškyje tegyvuoja teatras ėmė keliauti po Lietuvą. Vyko Šiauliuose, Telšiuose, Tauragėje, Klaipėdoje, 2011 metais Jonavoje, vėliau Zarasuose, Alytuje, Utenoje, šiemet Anykščiuose, kur kitų metų šventės organizatorių vėliavą perėmė Priekulė Klaipėdos rajone. Per tegyvuoja teatras gyvavimo istorija jau pagerbta apie 450 Lietuvos mėgėjų teatro kūrėjų – aktorių, režisierių, scenografų, kompozitorių, choreografų, teatro pedagogų ir panašiai. Prie 150 artėja įteiktų statulėlių tegyvuoja teatras skaičius. Gyvūnų globėja Ilona mums rašo, jog keista, kad tokiu metu jau yra mažutėlių katinėlių vos 3 mėnesių amžiaus, kurie jau yra nebereikalingi ir išmesti į gatvę. Šią mažutėlę gražutę katytę žmonės pagavo ties kažkuriuo daugiabučių Jonavoje. Mažylė kiek išsigandusi, jai tik kokie 3 mėnesiai, o jau nebeturi mamos, nebeturi namų ir dar tik mokosi atskirti gėrį nuo blogio, bei gyventi savarankiškai. Šiuo metu mažylė laukia savo būsimųjų, rūpestingų, atsakingų ir kantrių šeimininkų veterinarijos gydykloje VetPet Jonavoje. Na, toliau sinoptikų informacija apie trečiadienio orus. Dar didesni temperatūros skirtumai tarp šalies regionų laukiami trečiadienio dieną, kuomet iš vakarų pradės skverbtis vėsesnio oro porcija. Naktį šalyje bus be lietaus, temperatūra nuo 5 iki 9 laipsnių šilumos. Dieną iš vakarų į rytus pajudės lietaus debesis, rytinius rajonus lietus aplankys jau popietę, tačiau temperatūra dar gali kilti iki 17-19 laipsnių. Vakarinėje šalies dalyje bus apie 13-16. Plintant vėsiam orui, pietų vėją pakeis gūsingas vakarų vėjas. Šiandien su jumis atsisveikinu, linkiu gero vakaro ir tariu iki pasimatymo rytoj įprastu metu.